Sveiki, esu Nerijus Briedis, prieš kiek šią metų pradėjau verslauti. Verslauti pradėjau, jeigu aš neklystu, nuo 15 metų. Pas manęs buvo toks, vaikystės sugalvojau tokį labai įdomų dalyką, dabar aišku labai populiaru, loterija be pralaimėjimo. Ir tada prasidėjo mano tos visos verslo istorijos. Iki 18 metų praktikavau šitokį verslą. Kai man sukako 18 metų, labai pradėjau aktyviai dalyvauti turguose. Vienu metu jau turėjau ir netgi turguje, mano Klaipėdos turguje, netgi 4 vietas. Tada atėjo kitas mano gyvenimo etapas. Gyvenimo etapas buvo toksai, kad reikėjo pradėti truputėlį jau rimčiau žiūrėti ir mokslus, ir darbą, ir įsidarbino šinoj įmonėje, kuri užsiminėjo, na, žinot, visi telekomunikacijos bendrovė Bitė, nu, Bitės paslaugom, Bitės pardavimuose. Ir tenais aš įsidarbinau į telemarketingo skyrių. Ir šita, tiesa, dabar dėl ko aš tai viską pasakoju, aš bent jau aš dabar norėčiau pakalbėti apie tai, ką man per, kiek šitų metų, per 12 metų pavyko sukurti. Paskui papasakosiu, dėl ko tai pavyko sukurti, ir paskui papasakosiu vieną iš pagrindinių aspektų, tai yra socialinių įmonių tą vertę, tą turtą, kurį kuria. Tai tada telemarketingo skyriui tai yra skambučių centras, nu, kur žmonės skambina, siūlo įvairiausias prekes, pirkita, na, ten, sudalyvaukim ten, sudalyvaukim kitur. Ir tokiu būdu ten yra labai didelė darbuotojų kaita. Ir paprasčiausiai žmonės tenais pabūna gal 2 mėnesius, pusmetį, metus ir išeina. Ir aš tada sakau vadovui, padarykim įdomiau, įdarbinkim žmonės su negale. Pirmas dalykas dėl ko? Jiems labai trūksta bendravimo. Antras dalykas dėl ko? Jiems jie yra ženkliai pozityvesni darbe. Ir trečias dalykas, nu, tiesiog faina. Faina, kai tavo darbe dirba žmonės su negale. Nu, jie sako, jo, gerai darom. Tai tada aš suorganizavau visus mokymus, viską. Ir tada, kai jau reikėjo to žmonės priminėti, ten buvo tiesa nedaug, 10 žmonių, sako, ei, sako, žinai, su tais negaliai žmonėm, nu, bus problemų. Darbo sauga, ten kaip jie apskritai bendraus, mokymai, šaukt gal negalėsi, jau dar kažkas. Ir sako, ei, žinai, gal nepriemamės jų, gal dirbam kaip dirbė. Nu tai ką sakau, kur tas popieriaus lapas, parašysiu pareiškimą, išeisiu iš darbo. Nu išėjau iš darbo, atidariau savo įmonę, tuos pačius 10 žmonių priėmiau pas savęs ir tada jie jau pradėjo dirbti su mumis. Mes tiesiog įsikūrėm Klaipėdos mokslo technologijų parke ir prisimenu tokį vieną momentą. Mes buvo toks didelis kabinetas 100 kvadratų, o mes ten buvome įsinuomoję tame dideliam kabinete, dar mažiuko kabinete. Tai tas kabinetėlis buvo gal 20 kvadratų. Nu, tai aš buvau ir dar 3 neįgalų žmonės, kurie pradėjom šitą dalyką. Ir taip stoviu, prisimenu, ten toks langas buvo, sakau, įsivaizduokit, kaip fainiai būtų, kad visam šitam kabinete dideliam būtų vien žmonės su negalia. Neįgalų žmonės, dirbtų. O sakau, vat, nu, būtų faina, nu, vežtų, smagu būtų. Taip įsikrasėm iš vienų patalpų į kitus patalpas, plėtėmės, traukėme įvairiausius finansavimus. Ir man kolega sako, reikia naujų patalpų, gražesnių, pinigų daugiau užsidirbom, reikia biškai išlaidauti. Nu, sakau, gerai, ką jau. Na, sakau, tu naik, paieškok, išsinuomasim, žiūrėsim. Gerai. Po 4 dienų ateina, sako, radau, fantastinės patalpos, graži aplinka, universiteto teritorija, ateik. Nu gerai, ateinu, o žinot, kuris tas patalpas surado? Surado tuose patalpose, kur buvom prieš tai įsikūrę, bet tą visą didelį kabinetą. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia tai, kad tiesiog pasaky gerą darbą ir jisai būtinai įsipildys. Tai dabar vėl tose patalpose esam, bet dabar tenais dirba tik administracijos darbuotojai, o visas skambučių centras dirba kitur. Tada sakau, nu, fainai, kažkaip smagiai dirbam, nu, su neįgaliais, va, tikrai smagiai. Sakau, ką, dar kažką, bet sakau, va, kokią apdovanojimą gal būtų visai nieko. Nu, vis tiek, nu, smagiai dirbam. Gerai,
Po dviejų savaičių skambina iš prezidentūros. Sako, atvažiuokit, esat nominuoti kaip geriausiai integravę žmonės su negali darbo rinką, nu, pasveikinti ir panašiai pas prezidentę. Nu, sakau, fain. Tai dabar, ką jau pasakiau, sakau, blembas, ką čia tokia ambicingesnė sugalvojate? Nu, ir dabar bent jau esu išsibrėžęs asmeniškai tokį tikslą, kad Eurotela taptų, atidarytų savo filialus visose žemynuose, apart Antarktidos. Nu, ten negalima. Tai vat, aš galvoju, kad turėtų būti tas geras momentas. Ir ką mes jau padarėm? Mes jau atidarėm savo filialą Ispanijoje. Mūsų neįgalų žmonės ką daro? Mes esam realiai susitikimo organizatoriai, skambučių centras. Nes pas mūsų žmonės, kurie dirba, jie turi labai didelę tokią vidinį potencialą. Nes yra neįgalus, jiems trūksta bendravimo. Jie kalba puikiausiai anglų, prancūzų, vokiečių, ispanų kalbom. Ir vat, iš to vat, visa ta nauda ir ateina. Žmonės nesikeičia, jie gauna labai didelę tą tokią sinergiją ir tada juos tik reikia tinkamai nukreipti. Ir tai žinokit, viskas fainiai gaunasi. Tai va, tai dabar dėl ko tai vyko? Žinokit, įvyko, aš manau, kad dėl dviejų priežasčių. Tiesa, dabar pas mūsų dirba, man atrodo, apie 120 darbuotojų. Tai dėl ko tai vyko? Dėl to, kad mes dirbam su neįgaliai žmonė. Bet neįgalių žmonės reikia truputėlį suprasti platesnę savoką. Tai nebūtinai turi būti ten rateliuose, ten kur čia saklas ir panašiai. Bet reikia suprasti, kad Lietuva, kaip ir kiekvienam pasaulio daly, realiai neįgalių žmonių yra 10% nuo populiacijos. Tai vadinasi, kas dešimtas mumis supantis žmogus, realiai yra su negale. Ir negalė tai gali būti lygiai taip pat cukrinis diabetas. Negalė gali būti stuburo problemos, depresija ta pati, tai irgi yra neįgalumas. Ir realiai ir tie žmonės turi labai daug savyje geros energijos. Ir man labai patiko, buvom įsisukę labai tokį rutiną, ten plėtimais, jis naujų darbuotojų priėmimai ir panašiai. Ir prieš keturis mėnesius buvo įmonės susiejimas ir vienas darbuotojas sako, noriu prisistatyti. Nu, gerai, prisistatyk. Nu, sako, su toks ir toks, sako, įgavau neįgalumą. Sako, galvoju, viskas, gyvenimas baigėsi. Sako, nu, būsiu dabar, sako, rateliuose, gausiu pensiją, kars nuo kartų nuvažiuosiu su rateliais į parką, grįšiu iš parko. Nu, kaip ir visas gyvenimas. Sako, gyvenu tą gyvenimą tokį, žiūriu, sako, skelbimas, kad reikia neįgalių žmonių, kurie moka bendrauti ir nori bendrauti. Ir sako, nu, mažu pamėginsiu, mažu pasiseks. Sako, dabar aš va tarp jūsų, visų, bendrauju su aukšto lygio vadovais telefonu, gaunu daug mokymų, esu laimingas. Sako, aš kai sveikas buvau, to nebuvau pasiekęs. Tai neįgalumas kartais atskleidžia didesnį žmogus potencialą, negu taip paprastai žmogus gali įsivaizduoti. Kaip ten sakė, kažką Dievas atimdamas, kažką suteikia. Kitas dalykas. Mes per tą visą laiką įkūrėm 8 socialinės įmonės. Jose dabar dirba maždaug apie, bijau pamėluoti, gal koks 1200 darbuotojų. Užsiminėjo valymų ir įvairiausiais tais dalykais. Nes dėl ko taip nutiko? Per tą visą kelią, kai mes ėjom, paprasčiausiai daug įmonių pradėjo mumis kreiptis ir klausė, kaip reikia dirbti neįgaliaisiais. Buvo labai daug noro. Kaip taip daryti? Tai mes jam paaiškinom. Ir va tai takoja labai didelį plėtimąsi. Dabar norėčiau dar truputėlį papasakoti apie socialinės įmonės. Kokie yra trūkumai? Nes ne viskas aukšto, kas aukšto žyba. Žinot, Lietuvoje turim ir gerą, ir blogą dalyką. Tai dabar truputėlį apie blogą, paskui, kad būtų geresnė emocija apie gerą. Lietuvoje truputėlį žmonių požiūrės į neįgaliuosius žmonės yra labai ribotas. Nes visi galvoja, neįgalus, ten jau nu, viskas, ten negeras žmogus. Bet jie yra labai geri. Tikrai, nuoširdžiai sakau, jie yra nepaprasti darbuotojai. Ir jeigu jūsų gyvenime atsiras galimybė priimti neįgalų žmogų, tai tikrai patarimas visam gyvenimui. Priimkit du tada. Nu, kad geriau būtų.
Ir dar vienas dalykas, kai rekomenduočiau, jeigu sugalvosit daryti tokį žingsnį, kreipkitės į profesionalus, kurie jau turi praėję tą patirtį, kurie jau turi tą patirtį, kad paaiškintų jums, kokių klaidų nedaryti. Nes kiekviena klaida paprastai finansiškai, nu, truputį kainuoja. Ir, nu, geriau investuoti į verslą. Kreipkitės į žmonės, klauskit, kaip daryti, kaip jie tai mato ir eikit toliau. Dar vienas dalykas, kuriant socialinės įmonės yra labai didelis biurokratizmas. Teisingai, net neproporcingas biurokratizmas, bet jeigu jūs su tuo biurokratizmu susidorosit arba pasamdysit kompaniją, kuri tai gali padaryti, žinokit, net nebejoju, bus verslo sėkmė. Dar vienas labai įdomus faktas. Lietuvoje yra 140 socialinių įmonių. Ir nepatikėsit, nei viena nebankrutavo. Aš dar kitalį pakartosiu. Lietuvoje yra 140 socialinių įmonių. Ir nei viena nebankrutavo. Dėl kokių priežasčių jos nebankrutavo? Pirmas dalykas, kad jeigu įsigi socialinį įmonę ir priemi žmogus su negalia į darbą, tau kompensuoja maždaug apie 70% jo išlaikymo. Tai yra mokesčiai, darbo užmokestis, socialinis draudimo fondas. Visi įsivaizduokit, kad žmogus jums kainuoja tik 30%, kiek turėtų jisai kainuoti. Fantastinis dalykas. Europos Sąjunga irgi taip mano, nes Lietuva, Graikija ir Prancūzija yra pripažintos, kaip geriausiai integruoti žmonės, negalių žmonės į darbo rinką. Toliau, kiekvienam negaliajam žmogui yra skiriama iki 40 tūkstančių litų sukurti jo darbo vietai. Ką tai reiškia? Tai jeigu jūs turit įmonę, turit kas nors šią įmonę, kokią nors? Turit? Nu, pameluokit. Neturit? Nu, kokią norit įmonę sukurti? Nu, kokią? Nieko. Nu, irgi pameluokit, jeigu ne. Ponas, kokią jūs turit įmonę? Ar kokią norėtumėt sukurti? O, statybų, labai gerai. Turim socialinį įmonę, kuri užsiminėja statybom. Tai įsivaizduokit, kokie neįgalų žmonės galėtų dirbti statybų įmonėje. Kaip manot, kokie? Bražytojų, teisingai. Nu, bet čia jau aukštos kvalifikacijos žmonės. O kaip manot, o kaip kurtieji? Kurtieji yra sveiki žmonės. Tik tais negirdi. Nu, bet galima puikiausiai rankom parodyti, parašyti. Kurtieji labai lojalūs. Bet statybų įmonė, man pasako viena tos statybos įmonės direktorė, sako, yra viena problema su jais. Sako, jų negalima vieną šalia kito statyti, nes jie labai nori bendrauti. O kai bendrauja, sako, jie rankom bendrauja, darbai stovi. Tai sako, statom vieną neįgalų, vieną sveiką. Vieną neįgalų, vieną sveiką. Darbai fantastiškai einasi. Man labai patiko, pavyzdžiui, jeigu kas nors turit, na, parduotuvės, teko bendrauti su Rimi atstovais, tai jie darbino irgi neįgaliuosius žmonės. Žinot kokius? Kurčiuosius. Prie kasų. Bendrauti su žmonėm. Fantastinis dalykas. Tik sako, viskas būtų gerai, bet sako, kai paimi prekę, brūkšt, tas pipip, nu, kad užskaito pinigus. O jie sako, negirdi. Nu, sako, blembas, teks atleisti. O vienas sako, ne. Sako, reikia lemputę jam įdėti. Brūkšt, pliumpt, užskaityti pinigai. Fantastinis dalykas. Dar viena tokia labai įdomi istorija. Norvegijoje buvo žmogus, kuris sirgo, nu, vienu žodžiu, psichologinė liga, kaip pastatai, taip ir būna. Taip, jis visą laiką sėdėdavo, nu, visą laiką, nu, nejudėdavo. Bet nu, Norvegai tokie labai liberalų žmonės galvo, kaip tą žmogų galima įdarbinti. O vienojame universitete, dailės akademijoje, labai trūko pozuotojų. Nes paprasčiausiai, nu, niekas negalėdavo ramiai tokia pat pozai sėdėti 2 valandas, po kol jie paišo. Tai tą žmogų įdarbino pozuotojų, pats geriausias pozuotojus toj dailės akademijoje. Kitas žmogus, kas čia toks buvo, turėjo, buvo įdarbintas policijoje.
policija buvo susidūrusi su tokia problema, kad neįgalų žmonės, kad yra labai daug nusikaltimų, kuriuose yra garsas, bet nėra vaizdo. Ir sako, kažkaip čia reikia padaryti. Tai paėmė aklą žmogų, kuris girdi garsus. Ir paskui įvyksta nusikaltimas, ten nufilmuoja su garsu, jis paklauso tą garsą, paskui atveda tą žmogų, jis pasako pasakyti ką nors. Aišku, jis tenksis ne taip pasakyti, bet tas žmogus turėdavo tokio unikalio klausą, kad pasakydavo, kad čia tas pats žmogus. Nes ta klausa buvo ant tiek išlavinta, nes jis nematė, jis yra priverstas ją lavinti. Taigi, su neįgaliais žmonėm yra toks labai geras dalykas. Jo neįgalumą galima paversti nepaprastu privalumu. Pas mūsų buvo tokia labai faina moteriškė. Jinai buvo labai kompleksuota dėl to, kad tikrai buvo judesiai suvaržyti, bet sako, paskambino ten vienas žmogus pas mūsų ir sako, ten norim nusipirkti ten, nesako, noriu tą pasiūlyti, nusipirkti telefoną. Tas sako, susitinkam. Ta moteriškė nepasimetė, sako, gerai, jeigu paimsi 4 telefonus. Paėmė 4 telefonus. Sako, susitinkam. Sako, aš Klaipėdai, va. Nieko, aš iš Radviliškio atvažiuoju. Atvažiavo. Po mėnesio ateina. Sako, nerijau, vestuviniai žiedai ant moterim, ant kurios rankos? Šitos? Sako, žiūrėk, ką turiu. Sako, kas čia? Sako, ką nesupranti? Vestuvinis žiedas. Kaip? Kaip tu taip čia taip? Sako, prisiminėt ant tą, kur pasiėmė 4 telefonus ir jau susitikt. Tai va, turi žiedą. Tai va, tai noriu dar kartelį paprašyti, nes jūs esate jauni ir tikrai ambicingi, tik matau. Tikrai įsileiskite į savo pasaulį žmonės su negale, nes jie sutiks labai daug džiaugsmo ir jie tikrai supranta, kad tai gali būti jų vienintelė gyvenimo paspirtis dirbti pas jūsų ir kad jie tikrai tos progos nepaleis. Ir tikrai atiduos 110% ir tikrai jūs būsit maloniai nustebinti. Tai va, tai plakat, aš pasižymėjau 4 klausimus, į kokius norėčiau atsakyti, pamiršau vieną. Taip, toliau apie socialinės įmonės privalumus pačius. Kai darbinat žmogų su negalia ir jeigu turit socialinės įmonės statusą, jūs galite jį apmokyti. Ir apmokymas jums kompensuoja 80%. Nu, praktiškai nemokamai galite išmokti žmogų tokių dalykų, kur paprastai būtų labai brangu. Pavyzdžiui, buvo čia labai gerai paminėta braižyba. Įsivaizduokit, jūs galite paimti žmogų su negale, kuriam patinka braižyti, bet jis nemoka, neturi žinių, bet jam patinka iš natūros. Tai jūs galite pasinaudoti tą paramą ir 80% visų mokslų jam kompensuos valstybė. O jums reikės mokėti tik 20%. Ir tai suteiks, turėsit nuostabų braižymo specialistą, architektą, kiek tai manoma, ir už labai labai pigiai. Taigi jūs pasitelkite savo verslui žmonės su negale tam, kad jie patikėkit, jeigu sakysit, padarykit kažko tai 9, jie padarys galbūt 12. Bet tai yra labai didelis potencialas. Dar kartelį prašau visų, kurie girdit arba negirdit, atkreipit į tai dėmesį ir tikrai pasistengit žmonės su negalia priimti pas save į širdį. Taip, ačiū. Ačiū, Nerijui. O gal klausimų turit? Tai vat mes prieidė prie tos dalies, kada tiesiog laukiam iš jūsų reakcijų ir kažkokio tai galbūt paklausimo vienu ar kitu klausimu. Na, kaip gerai paaiškino, ne vieno klausimo. Reto sugebėjimo žmogus. Yra. Norėjau aš jūsų paklausti, kad sakėt, dirbat bitės komunikacijų ten įmonėje. Taip. Tai, sako, dirbau, mečiau, įkūriau savo įmonę. Taip. O kaip būtent ta mintis atėjo, kad būtent su neįgaliai žmonėm, iš kur jūs tą pirmą kapitalą gavot, nes tikrai tą pirmąjį kapitalą, jeigu esi... Ai, kapitalo nebuvo, žinokit, nereikia jo.
Bet vis tiek yra tas pirminis, kad va, patalpomis, kur galėtų būtent tos stalus nusipirkti ir panašiai, ten, tarkim, suratukai žmonėm dirbantim prie kompiuterio, kaip sako, tai vertinti kiekvieną galimybę. Bet tai vis tiek viskam reikia to kapitalo pirminio. O kaip manot, kiek reikia to kapitalo? Nu vis tiek kažkiek, tai ten reikia mažiausiai gal kokių 5-10 tūkstančių. Patikėkit, aš pradėjau su 3 tūkstančiais. Nu, bet tada buvo laikai kitokie. Žinokit, visą laiką laikai keičiasi, tai tada tai, buvo gal... Tai va gal... dabar šiais laikais, kiek manyčiau, 50 tūkstančių tokiam va reikėtų verslui kurti. Žinot, verslui reikia ne pinigų, verslui reikia žmonių. Taip, aš tą suprantu, bet va būtent va tokią sferą kuriant, tai reikia ir žmogui neįgaliam būtent darbo vietą sukurti, kad jisai galėtų dirbti, kad jis turėtų galimybę dirbti. Supratau. Aš pačioj pradžioj pasinaudoju tokiu vienu labai geru dalyku. Klaipėdos mokslo technologijų parke, tik ir iš Šiaulių technologijų parke, yra tie startupai. Kai tu ateini, tu sakai, va, esu toks, va, noriu daryti kažką tai tokio gero. Ir tau duoda darbo vietą, tau duoda stalą, kėdę, kompiuterį, šildomą aplinką, internetą. Ir tai yra nemokama. Ir tai gavęs, tada tu eini, tą turi, tada tu dar pakrapštai kokias 200-300 litų, išnuomai dar kelias vietas aplinkui ir tai pradedė. Tiesiog patikėkit, mes visą laiką galim galvoti, dėl ko nepradėti. Trūksta pinigų, neturi patirties, ten kažkam nepasisekė, bijau bankrutuoti ir panašiai. Nu ir kas? Tai gyvenimo patirtis. Patikėkit, jūs būsit patys savo labiau vertingesni, jeigu būsit nubankruoti ne dvi įmonės. Jeigu būsit turėję patirties, kaip tai nedaryti, bet jūs jau žinosit kitą kartą, kaip tai daryti. Man patiko, buvau Forum One, ten buvo tas Angry Birds įkūrėjas, nu žinote, paukštukai, kur pėm, pėm, ten šaudosi, gaudosi. Ir ten sako, blemas, sako, nepatikėsit, sukūrėm 49 žaidimus, kurie neturėjo jokios sėkmės. Tai žinom, kaip 49 kartus nekurti žaidimą, tai, o 50 buvo Angry Birds'as. Tai pas jį dabar yra 7 milijardai persisintimo, tai nu, superinis žmogus. Nu, tiesiog reikia nebijoti, tiesiog eiti. O patikėkit, jeigu jūs eisit, atsiras aplinkinių žmonių, kuriems padės. Jeigu reikia 5000 litų, aš tikrai tikiu, kad tai įmanoma netgi užsidirbti pačiai pradžiai. Aišku, visiškai be palaikymo jūs nepadarysit. Truputėlis palaikymo turi būti, būtinai turi būti. Ir dar ką noriu paklausti. Aš labai atsiprašau, o gal galite jūs atsistoti, nes aš taip jumis gaudau akimis, nerandu. O kaip malonu. Aš Nerijus, o jūs? Žydrūnė. O kaip malonu, Žydrūnė, klausau jūsų. Dar noriu paklausti tokio, ar jūs turit kriterijų neįgalių žmonių, kurių jūs nedarbinat? Neįgalių žmonių, kurių nedarbinam? Tarkim, tam tikra liga, tarkim, kokia epilepcija ar dar kažkas. Ar gerai išgirdau, jūs klausėt, kokių žmonių mes nedarbinam? Taip. Aš dabar galvoju. Ar esat va, būtent tokią sritį pasidarę, kad va, būtent tokią negalę mes žmonių nedarbinam? Mes nedarbinam su sunkia psichinė negalė, turinčių žmonių. Neturim kur kol kas. O daugiau visom kitom darbina? O visom kitom aš dabar galvoju, kokias darga fizinė negalė darbinam. Nei vieną, tai kitą įmonę. Svarbiausia, kad pats neįgalus žmogus norėtų dirbti. Tai yra bene pagrindinis dalykas, kas tai turėtų būti. Žinot, aš dar prisimenu tokią vieną labai gerą istoriją. Nu, man sakau, superinė. Aš mokykloje, kai mokiausi, žinot, būdavo visada mokykloje yra priekis, gerai mokosi, galiorka ten, tūsą darom. Nu, per matematiką dar kažkur tai. Nu, tai aš būdavo ten taip. Nu, ne visiškai galiorkoje, prieš paskutinius suolas, mano, būdavo visada. Ir tenais visą laiką būdavo taip. Vos ne vos, žino, kad baigiau tą gimnaziją. Du kartus galėjo mane išmesti. Ten aukštuosius mokslus baigiau, 4 metų kursą baigiau per 8 metus. Nu, labai patiko studijuoti, aišku. Ir kas buvo įdomu, dabar po 10 metų sutinkam gimnazijoje visi, nu, tai, nu, kaip, ką pasisiekė, kas ką, nu, tai vienas ten, kitas šian. Klausiausi aš taip jau. Nu, pat žmonės pasiekė, galvoju, bet kažkaip neįdomas tas jų gyvenimas. Sakau, nepatikėsit, sakau, prisiminat, aš ten visą laiką prie galiorkos, ten nieko nesimokydavau, vos, sakau, čia neišmetė. Tai suprantat, sakau,
Kaip aš įkūriau įmonę, sakau, kuri užsiminėja tyrimais. Ir sakau, tyrimais tai tyrimais. Esam antri Lietuvoj pagal valstybinėm įmonėm suteiktų tyrimų skaičių. Nu, tai jau skaitykime jau geras rezultatas. Ir sakau, ir mes suteikėm vieną paslaugą švietimo ir mokslo ministerijai, atlikom visų mokyklų tyrimą. Tyrėm mokytojų dėstymą pamokų metu. Tai, sakau, suprantat, ta žmogus, kuris, sakau, nieko nesimokė, įkūrė įmonę, kuri išsiminėja tyrimais ir tyrė jūsų darbą dabar. Tai, kaip ten sakė, tai dabar čia nesinai girdėjau tokį vieną anekdotą labai superinį. Sako, vaikeli, sako, nu, sunelė, kaip to mokyklai sekasi? Sako, fantastiškai. Dešimtukai keurė. Įdomu, sako. O tu kur sėdi? Sako, priekim, nu, kad gerai lentą matyčiau. Šaunolis. O ten kaip, o draugai, kur gale sėdi? Šešetukai, septynetukai, nieko gero. Sako, tėvas, sako, vaikelis, sako, tu su jais nesipyk, nes paskui tu eisi pas juos į darbą. Tai va, tai aš ką noriu pasakyti. Bendraukit, komunikuokit, mąstykit ir būkit laisvi. Nebijokit bankrotų, nieko nebijokit, nes gyvenimas realiai yra jūsų. Ir tikrai tie žmonės, kurie labiausiai bendrauja, tikrai suranda tą savo gyvenimo prasmę. Jiems yra paprasčiau. Taigi, per pamokas, kiek mokytų čia yra? Daug, ne? Nu, nesakysiu, kad bendraukit per pamokas ir su mokytojais. Nu, aš labai atsiprašau, bet, pažiūrėjau, man diskriminanto gyvenime, nu, nereikėjo. Žinokit, labai abejoju, bet mažų reikės. Bet jeigu reikės, aš nueisiu į Google, ten susirasiu, kaip tai padaryti. Arba tiesiog susimokėsi, kad kažkas kitas padarytų. Nu, pigiau, negu pačiam mokytis. Labai atsiprašau už tą pasakymą. Bet tai tiesa. Ar dar klausimų bus? Dėkui Nerijui. Nerijus Briedis, socialinės įmonės Euratela vadovas. Ačiū. O dabar kelios minutės, tiksliau ne kelios, o visa...